Garbėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melsis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks pirmadienį kovo pirmąją dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnių susilaikymą? Tu sielas į išganimą vedi per šventą pasninką. Bažnyčia kvieskia atgailą ir būk iš šio laiku su ja, parpuolę melčiame knifti, nuplauk kaltes, nors neverti. Piktybių mūsų neatmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šiol nebenusidėt. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmi skubėtume Velykų švęsti slėpinio. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Tu nustelbi grožių visos žemės sūnus, tavo kalbas klidina malonės. Tu nustelbi grožių visus žemės sūnus, tavo kalbas klidina malonės. Žodžiais kilniais širdis man tvinksta, kai kuriu šias giesmes karaliui, mano liežuvis, kaip įgudusio rašytojo plunksna. Tu nustelbi savo grožių visų žemės sūnus, tavo kalbas klidina malonės. Taip Dievas tave palaimino amžiams. Galiūne, sekis prie esmens kalavyje, savo garbei ir didybei. Visam spindėsi išžygiuok pergalingai ginti tiesos ir teisumo. Tavo dešinė tegul daro nuostabius darbus. Aštrios tavo strėlės, jos perveria karaliaus priešų širdis, tautos puola prie jo kojų. Tau Dievo duota karalystė, išsilaikys per amžius. Tavo kariškasis skeptras, teisingumo skeptras. Tu brangini teisumą ir nekenti, kas nedora. Todėl Dievas, tavo Dievas, tave patepė džiaugsmo aliejumi, įskirdamas tarp bendražygių. Tavo drabužiai kvepia kasiją, alavijų ir mirą, iš dramblio kaulų, iš poštų rūmų, stygų, garsai ataidi tavo džiaugsmui. Tarp tavo dvaro didžiūnų yra karalaičių, tavo sosto dešinėje stovi karalienė, pasipuošusi aukso ofiro. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Tu nustelbi grožių visus žemės sūnus, tavo kalbas klidina malonės. Štai jaunikis, išeikite jo pasitikti. Klausykis, dukra, įsiklausyk ir įsiminki, užmiršk tėvo pastogę ir savo tautą. Karalius trokš tavo grožio, jis yra tavo viešpats. Todėl privalai jam paklausti. Tyro žmonės tau dovanas neša, šalies turtuoliais teksis įtikti visokiais turtais. Žavesio pilna rūmose yra karalaitė, jos apdaras aukso siūlais išsivinėtas. Spalmingų savo apdaro apsitaisius, įvedama pas karalių. Pamergės palyda jos draugių, iš paskos pas tave ateina. Džiaugsmingiems krikštavimams aidint, jos įeina į karaliaus rūmus. Tau tėvus atstos tavo sūnus, padarysi juos didžiūnais visoj žemėj. Per kartų kartas garsinsi tavo į vardą, todėl tautos girs tave per amžių amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Štai jaunikis, išeikite jo pasitikti. Amžių pilnatvėje atėjus, Dievas panoro visą atnaujinti Kristuje. Garbė Dievui, mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus Tėvui, kuris palaimino mus Kristuje, visokeriopą dvasinę palaimą danguje. Mūsų išsirinkdamas jame prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje.
iš grinos meilės, laisvų savo valios nutarimų, jis iš anksto paskyrė mus per Jėzų Kristų. Tapti jam įsūniais, savo malonės kilnumo šloviai. Jie jis apipylė mus dėl mylimojo, kuriame jo krauju turime atpirkimą ir jo malonės gausa nuodėmė atleidimą. Jis dosniai apdovanojo mus savo malonę, su įvairiopo išmintimi ir išmanimu. Paskelbdamas mums savo valios paslaptį, kaip jis panorėjo jame nutarti iš anksto. Amžių pilnatvė atėjus, visa, kas yra danguje ir žemėje, iš naujo tartum galvoje suvienyti Kristoje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Amžių pilnatvė atėjus, Dievas panoro vis atnaujinti Kristuje. Dėl Dievo gailestingumo prašau jūs, broliai, aukoti savo kūnus kaip gyvą, šventą, Dievui patinkančią auką, kaip dvasinį Dievo garbinimą, ir nesekite šiuo pasauliu, bet pasikeiskite atsinaujindami dvasę, kad galėtumėte suvokti Dievo valią, kas gera, kas tinkama ir kas tobula. Maldauju viešpatė pasigailėk manęs. Maldauju viešpatė pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatė pasigailėk manęs. Neteiskite, kad nebūtumėte teisiami. Kokiu teismu teisite, tokiu ir patys būsite teisiami, sako viešpas. Neteiskite, kad nebūtumėte teisiami. Kokiu teismu teisite, tokiu ir patys būsite teisiami, sako viešpats. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė į savo nuolankę tarnaitę, tai štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Neteiskite, kad nebūtumėte teisiami. Kokiu teismu teisite, tokiu ir patys būsite teisiami, sako viešpats. Dievas Tėvas savo sūnaus lūpomis pažadėjo suteikti visą, ko drauge melsdamiesi jo prašysime, pasitikėdami šio pažadu maldaukime. Būk gailestingas savo tautai viešpatie. Būk gailestingas savo tautai viešpatie. Viešpatie, ant Sinajaus kalno paskelbęs Mozei savo įstatymą ir padaręs jį tobulą Kristuje, padėk visiems jį pažinti ir rašytą savo širdyse ir jo laikytis kaip šventos sandoros. Būk gailestingas savo tautai viešpatie. Vadovus skatink uoliai rūpintis jiems patikėtais žmonėmis, o pavaldinius įkvėpk talkinti savo vadovams. Būk gailestingas savo tautai viešpatie. Stiprink misionierių dvasę ir siūsk jiems gausų padėjėjų būrį. Būk gailestingas savo tautai viešpatie. Leisk vaikams augti tavo malonėje, o jaunuoliams vis labiau pažinti tavo meilę ir saugoti dorą. Būk gailestingas savo tautai viešpatie. Atmink visus žemę palikusius mūsų brolius ir seseris ir padaryk juos amžinojo gyvenimo dalininkais. Būk gailestingas savo tautai viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Būk gailestingas savo tautai viešpatie, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje.
kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Dieve, liepi mums tvardyti kūną, kad išgydų sielą. Padėk mums išvengti nuodėmių ir visą širdimi vykdyti tavo tėviškąją valią. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdama Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyveni viešpatauji per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinį gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.